Kadangi šį savaitgalį Velykos, o Velykos, kaip žinia, labai smagi šventė, na bent jau vaikams, tai tikrai, kurie mėgsta dūkti ir denti margučius, dainuoti ir džiaugtis, tai būtent ta proga. Šį rytą mums jau labai greitai dainuos kolektyvas Pop Show, kuriame, kaip žinia, labai daug vaikų, bet labai nekantraudama kalbinau Alfonsą, su kuriuo drąsiai galiu sakyti, nesimačiau 100 metų, bet jis vis dar dirba su vaikais ir yra ištikimas tam, ką daro nuo tos dienos, kiek pažįstu. Tai sveikas, Alfonsai. Labas. Ar nekyla noras kokią dieną, dabar jau, nuo to karto, kai matėmės, dar nežinojau, bet dabar jau žinau, kiek kantrybės reikia su vaikais. Tai ar nekyla kartais noras iš tikrųjų pakeisti amplua ir imtis solistų, atskirų, vokalistų, suaugusių, kad ir žvaigždžių, o ne pradėti nuo tų pipirų, kurie tik po to iš žvaigždės išeina. Tai man malonu, Asta, kad aš vat esu laidoje ir aš matau, kad vat Asta yra du vaikai, taip? Ne? Mm-hmm. Tai vat aš tada tik šnekuosiu su tais visais dainininkais, jie būna visi tokie mandri. Paskui pasakau, o turėsi tu vaiką, mes tada pakalbėsim, aš tada pažiūrėjau, o kaip jie viską taip rimtai žiūri, viską solidžiai. Tai tada su tokiu žmogum tik gali ir šnekėti, nes iš tikrųjų vaikai tai yra, nu, darbas, tai be abejo, kad yra labai labai sunkus. Bet tam yra įdirbis, jeigu rimtai kalbant, ir tai jau nebėra kur trauktis, tai yra jau per didelis metų, kaip sakai, įdirbis. Bet ar nesusimastai kartais, o gal tinka žodis nepasvajoji dirbti su kokiais 5 solistais, su žvaigždėm ir ruošti juos? Ne, tai ruošiu pas mane masę tų žvaigždžių ir aktorių, ir dainininkų. Ar didžiuojas, kai matai jas visas scenai? Ai, mes tai kažkaip, oi, labas, kažkaip taip betarpiškai po kol kas taip viskas. Betarpiškai tai gerai, bet ar kartais nesinori, kad jos dažniau paminėtų, kur buvo pradžia, ne, kas buvo mokytojas? Ne, aš galvoju, kad tas minėjimas, ne, man tai tas nėra labai svarbu, nes svarbiausia, kad yra, kad, o, jei praėjo, mes gyvuojam, tu gyvuoji, tau gerai sekasi, nu, o, tai viskas, mes nejaučiam kažkokio amžiaus cenzo, tai aš galvoju, kad tai yra... Na, viskas normalu. Aš manau, kad joms pasisekė, nes iš tikrųjų labai dažnai pedagogai po to jaučia nuoskaudą, kad vaikai neprisimena. Tai nuoskauda, jeigu jie tarkuoja, čia turi būti santykiai. Man atrodo, kad turi būti normalūs santykiai tada. Aš visada taip reikia su vaikais dirbti, kad jie tave, nu kaip, kad tu būtų malonus susitikti gatvėje ir kad tu jaustumės, kad tu, kaip tu su savo, kalbėsi kaip tu savų. Kad, nu, ta prasme, savas. Man tai vis dar išlieka paslaptis, kaip be mušro griežtumas su jais susitvarkyti, bet netrukus bus jūsų daina kokia? Ai, mes tokią paėmėm, tokią paprastą labai dainelę Gintauto Bariaus, kuris čia man rašo mano kolektyvui. Tai yra apie Kamilės gimtadienį, tokia šventiška, neypatingo sudėtingumo, vaikiška. Maestro, prašau iš naujo pristatyti kūrinį. Ką reiškia, ai, čia mes paėmėm tokią dainelę. Ir jis sakyt, trampampam, čia pas mus dabar tokia dainelė. Nu, mes tokią padainuosim paprastą dainelę, kuri vadinasi Kamilės gimtadienis, tokia labai vaikiška. Nu, aš ten irgi vat, sudalyvausiu, kaip ir visada savo programuose, šau irgi ten kažką tarp jų pabūsiu, bet, žodžiu, gal ir tiks, gal ir patiks. Vaikai jau čia spirga nekantraudami, tai dabar Alfonsas Fenikas ir kolektyvas pavadinimu Pop Show. Bye.